vakaras. Šio savaitgalio žygį savo pradedame šalia vieno iš populiariausių Norvegijos kalno. Jis nėra aukštas, jisai gan mažiukas toks, kalniukas salytai, bet jis yra labai savotiškas. Turbūt dar, žiūrint iš toli, nesuprasi, kodėl jis toks yra savotiškas, bet iš kai kurio kampo pažiūrėjus, matysite, kad ten yra skylė kiaurą per tą kalną. Tai va, taip susiformavo tas kalnas, kadangi čia buvo kažkada jūros dugnas. Visas tas uolas. Jos, kaip sakant, išsiplovė. Dabar va tenai žmonės gali kiaurai prieiti ją. Tai va, visai savotiškas ir gražus kalniukas ir gražus turas. Pats turas iki tos skylės kalne nėra sudėtingas, galima užlipti visiems ir vaikams ir suaugusiems. Užtrunka, nežinau, per pusvalandį tikrai veiksite ten. Užlipti net kilometro nėra atstumo. Jo, galima perėti per tą pačią skylę, kiaurai, ir leistis į apačią grįžti per kitą pusę. Ta mes ir darome, bet čia leidžiantis yra tokie biresni biški akmenys. Sudėtingiau trupučiuką. Biškiuką reikia būti atsargesniems. Ir pats turas jis yra labai toks gan fainas. Augmenė tokia gražiai, dabar dar tas kaip ir pavasaris čia, žydi biški, žalia. Visai gražu, faina. Nusileisim į apačią ir ten dar bandysime nufotografuoti, bet tos skylės nesimato iš apačios. Visgi atradome vietą, kur galim pamatyti skylę nuo žemės. Tiesiog praėjus iš antros pusės per tą skylę reikia eiti į tokį miškelį. Čia yra tokie namukai stovi, matysi tokie namukai, tada reikia eiti ant tų namukų per miškelį, čia išeisite ant tokio tiltuko. Ir va, nuo čia atsiveria tas kalnas su skyle. Tai va, nuo žemės iš čia galima matyti.